Gerai, sveiki visi atvykę pas Mo į virtuvę ir šią seriją gaminsim, kaip Mo sako, ne popierinės dešrelės, bet naminės dešrelės. Tai mums reikės ko? Mo. Maltos kiaulienos mėsytės. Čia kas? Čia mano džiovytos žolelės visokios. Čia pipirai, druskos, baziliko, mairūno. Ir viskas. Ir ką čia dar turim dešrų? Sudėsim viską ir išminkysim mėsytę. Gerai. Tai va, dabar viską sumaišysi, ne? Būtinai. Sudėsim. Kas čia per pavadinimas žolelių? Eik tu čia. Kažkada tai buvo gyvenime. Tos, o čia mano dabar žolelės čia. Džiovytos visas. Tai kokios ten maždaug žolelės? Salierai, porai, tie pasternokų šaknis, petražolių šaknis. Tokia naminė vegeta beveik. Taip. Naminė vegeta. O čia bazilikas ir mairūnas. Va, ir viską sumykysim. Ir pamiršom paminėti, kad reikia ir česnakų smulkinto, ne, mam? Taip, jau bus sielą galvą dėsi. Gerai, tai ne visų dėsi? Gerai, nu tai ką, dabar viską gerai išmaišyti. Iš kur šitą va druskinę gavai? 3X. Čia geriausias virėjos apdovanojimas? Ar kaip? Taip, geriausias. Ne, rimtai, už ką gavai? Dovana, kai ruošiau vestuves. Kiek tu tokių čia dovanų turi? 100 kokį, dar daugiau atrodo. Gal daugiau turiu, kai 100. Kai ruošdavau vestuves. Va, pasižiūrėkit, kaip atrodo sumaišytas produktas. Sakė, man labai kvepia. Nu, man irgi toks kvapas nieko. Ne kaip popierinės tos dešrelės būna. Geresnis čia toks. Bet naminės. Na, naminės. Tai ką dabar paėmė tą dešrą? Čia kiaulės žarnos, nes kokios čia plonos žarnos? Plonos žarnos, aišku. Ne, rimtai, nu plonos. Na, aišku, plonos. Storosios vedarams, ne? Taip. Gerai, tai va. Kitom dešrom. Ne, tai vedaram rom. Nu tai va, plonosios dešros kiaulės, žarnos tai yra. Padarysim dešrelės dabar. Užmaunam ant tokio aparato dešrų gaminimo. Nu tiksliau čia malimo aparatas, tik tengalis toks kaip toks. Rankinė mėsmalė. Bet ką, geras daiktas, nesvarbu, kad senas. Ką jau senas? Senas daiktas nenaudojamas. Ne, nu tai aš tai porą kartų ar kiek daugiau? Vieną čia, du. 2 kartus apsuki ir va toliau. Kitą dešrą darai. Va čia žiūrimo pasikabinus plakatų, pasipuošė sienas, ne? Kad būtų gražu pažiūrėti. Ko aš negaliu pasipuošti? Aš gal ne tik pasipuošti, bet ir nusipirkti daiktų. Tai tau tai nemokamai. Tai jeigu būna skylė, tai ką, nupjauni ir viskas? Ne, pjausiu, dar paliksiu ir viskas. O kaip nesusprogs? Va, pastumsiu, čia tas bus plonesnis. Ne, tai tiesiog skylę pastumė, ne? Praleidė, ta prasme. Nes o kas tom paprastom būna blogai? Ne, žinau, Romika. Tai padeda, tai ten nesupras. Kažkokių nesąmonių, ne? Jo, ten kokių ten vėjų pripila. Tu, žinai, Romai, gal tu... Nitritų? Nitritų, bet dar palauk, ten būdavo kažkoks dar šūdas pakaitalas mėsos. Tai jau geriau to, kas paėmė pasidarai. Aišku. Ta pačios mėsos gabaliukai įsikepti 100 kartų geriau. Siniai pasikepė bulvių, va. Pavalgė žmoniškai agurko pasiimt, o Jėzus, Marija, šiandien suvalgiau 3 agurkus augintus per pietus, Romai. Ir dar krūtinėlės nesuvalgiau, tos nepabaigė valgyti vieną bulvę. Tiek tos rūgšties, kad neklausk, va. O man tie pomidorai pritinėte ten iš vis neskanus.
tą žiemą. Nu, o kas tų išpirktinių daiktų dar taip nesvarbu? Romai dar kažkaip pavasarį tie agurkai, žinai, kaip pasidaro, kažkaip jie kvepia tie lietuviški, žinai. O taip tie pomidorai tie man ir vasarą ir žiemą jie neskanus. Visai netoks skonis. Ar ne taip, Romai? Tai man visiškai jie neskanus, jų ten gali man jį nebūti. Ten kai kiti apsižiūrėjo, jas rauvoja. Tai va, Mova visas dešras susuko ir išėjo 17 dešrelių. Iš kiek kilogramų mėsos? 1,5 kilogramo mėsos. Nu tai va. Taigi šiandien padarėme dešreles, rytoj gaminsime, nu jas virsime ir paruošime garnyrą, ne? Taip, troškinti kopūstai raugyti. Nu, gerai. Nu tai iki rytojaus. Nu, jums ne iki rytojaus, tai tiesiog už sekundės tikriausiai. Iki. Nu tai ką, labas rytas. Sveiki visi. Ir va, mes čia su Mo troškinam kopūstus. Tai kaip čia juos troškint, nu, pasakyk. Nu, pasakyk, aš tai nežinau. Ką čia padaryt, kad jie troškintųsi? Vandens įpilsi kopūstus, morgai įpjausysi, įkaustą, tai troškinasi va. Aišku. Tai taip, ant ugnies netokios nelabai didelės, ne, ir paliekė, ne kažkur tai valandą. Taip, kad jis troškintų. Gerai. O kai va baigsim troškinti, tuomet virsim bulves ir virsim dešras, ne? Taip. Gerai. Nu va čia ištroškinti kopūstai. Beveik išvirusios bulvės, na čia tikrai jau nieko sudėtingo nėra, tiesiog įmesti į vandenį ir kiek čia maždaug viria dešros ir bulvės. Dešrelės 20 minučių maždaug. O bulvės? Bulvės polišverda, kai minkštos. Tai va, tuoj dėsime į lėkštę ir valgysime šias nepopierinės dešras. Bet va, Mo, žiūrėk, aukšta sriuba, kitą kartą reikės ir sriubą parodyti kaip gaminė. Va štai pilnas komplektas, dešrelės, bulvės ir kopūstai. Nu ką, laikas paragauti. Nu ką, labai skaniai pagaminai, Mo. Ačiū, kad skanu. Nu. Tikrai žiūrovai gali mėginti tokį pasidaryti patiekalą, nenusivils, manau. Na ir iki. Kažkaip biškį pamiršau su Mo taip normaliai atsisveikinti. Nu tai, kaip sakiau, ačiū Mo. Nu ir ką, atsisveikink su žiūrovais. Ačiū, kad sekate mano laidą. Nu. Iki malonaus. Iki. Iš tikrųjų, mes su Mo norėtume nuoširdžiai padėkoti už žiūrovų peržiūras ir tikimės, kad jūs toliau mus seksite. Nu tai tikrai ačiū. Na ir iki. Atsisveikint dar kartą, Mo, jeigu nori. Viso geriausio. Gerai, iki.